diena, sveikinuosi tarptautinio šio laikinio meno festivalio startas, daug daugiau meno organizatorių ir savo vardu. Iš improvizuotos internetinių pokalbių studijos Pupelės kavinės terasoje esu žurnalistė Raimonda Stankevičiūtė Vilimienė. Transliacijas užtikrina informacinis portalas interneto Rokiškio Sirena. Šiandien svečių studijoje turime muzikos kūrėjus ir skleidėjus iš eilės. Gintautas Rožė šalia manęs. Sveiki. Gediminas Jakubka. Ir Dovydas Trumpa. Starto programoje dėmesio nuo 20 valandos visą vakarą turėsime 5 valandas muzikos. Renginys vyks Rokiškio aerodromo angare. Gerbiami svečiai, pradėsiu iš eilės nuo taip, kaip yra sudaryta šio vakaro programa, taigi pirmiausia nuo kompozitoriaus Gintauto Rožės kalbinti. Kūrėte ir grojate su muzikos grupėmis, esate pedagogas, daugybę metų įgyvendinate sumanymą, moderuojate kūrybinės meno dirbtuves, mokote netradicinio komponavimo bei atlikimo. Bet pradžia buvo rokas. Interviu perskaičiau įdomią jūsų įžvalgą, kad elektroninėje muzikoje yra geriau daugiau gerų dalykų, o roko muzikoje vis dar stagnacija. Taigi, Gintautai, gal apskritai rokas kaip žanras jau yra istorija. Kokias jūsų mintis? Aš manau, kad taip, tai yra istorija, bet jis ir nėra miręs ir visada bus gyvas. Aš gal tą mintį pacituotą galėčiau taip plačiau pakomentuoti, kad šiuo metu Lietuvoje elektroniniai muzikai yra mano galva daugiau įdomių kūrėjų negu roko scenoje. Nes roko scenoje kažkaip visi groja tą patį ir yra labai daug tokio kopijavimo, o elektronikoje yra kūrybiškesnių žmonių, kurie naudoja visas įmanomas priemonės. Tai aš susiaurinčiau tą savo mintį tik tai Lietuvos kontekste, o rokas, aišku, turi teisę egzistuoti ir jis visada, manau, bus gyvas. Lygiai taip pat, kaip visada, manau, kad elektronika bus gyva. Tai, Gintautai, kadangi elektroninė muzika jums atveria didžiulės erdves, ar ne, ir suteikia galimybę būti netgi pirmūnais, ne, kai kalbame apie pasaulio muziką, tai, sakyk, gal trumpai papasakosit ir pristatysit mūsų žiūrovams apskritai, na, va, tas meno dirbtuves, kuriuose jūs mokote netradicinio komponavimo ir atlikimo tiems, kam patinka elektroninė muzika. Taip, mes neapsiribuojame elektroninę muziką, kalbama yra apie edukacinį seminarą Garso architektūra, kuris yra vykęs jau ten 6-7 metus, aplankyta virš 50 tikrai miestų Lietuvoje, kur mes tiesiog važiuojam per Lietuvą, susirenkam mažesnėse miestuose bendruomenę, įprastai muzikantų arba organizatorių arba garsistų. Ir būdami plačia komanda, dirbame su jais ir iš esmės atsakome į visus jiem kylančius klausimus, dalinamės asmeninę patirtim, tiek kaip veikia muzikos turbūt rinka, tiek kaip veikia kažkokie atskiri efektai ir kaip yra visa tai daroma ir kaip galima išnaudoti skaitmeninius analoginius efektus ir priemonės tobulėjimui. Todėl mes galime būti įdomus ir didžiausiam garso menininkui ir garso aplinkos įrašinėtojui ir klasikiniai smuikininkai tiesiog, nes galbūt jai nereikia efektuoti smuiko, bet galima parodyti, kaip jinai gali, tarkim, tobulėti, pasitelkdama kažkokias vienokias ar kitokias elektronines priemonės. Ką svarbu paminėti, mes jokių įmonių neatstovaujam, todėl mes nesam kaip nors šališki ir nebandom kažkokių daiktų prakišti, grubiai tariant. O tiesiog stengiamės, jeigu duoti kažkokius patarimus, tai kad kuo pigiau arba nemokamam programiniam įrangom. Ir taip stengiamės kelti kažkokį tai bendrą kultūros lygį, garso meno lygį. O dar toks pašalinis yra tikslas susikurti tokiem kaip mes aikšteles ne tik tai Vilniuje ir Kaune, o visoje Lietuvoje. Taigi, gerbiami žiūrovai, matote altruistus žmonės ir iš tikrųjų labai kuklius, bet su įspūdingais pasiekimais. Taigi, Gintautai, garsiausias ir įtakingiausias Europos modernaus meno muziejus Pompidu centras pernai įgijo filmą Dėmesį ir įbrėžimai, kuriam kūrėte muziką. Suprantu, kad muzika tai yra iš tikrųjų filmo labai stipri ir esminė gal sudedamoji dalis, esminis aktorius filme. Ar mokate pasidžiaugti? Kaip reagavote į tą apdovanojimą? Plojot, šūkavot, jeje, kiek leidžia plaučiai ir balso stygo šaukėt? Kaip sutikote šią žinią?
Aš mane pristatėt kaip kuklų žmogų, bet mano atsakymas nebus kuklus. Aš nereagavau iš esmės niekaip, nes kažkaip galvau, kad tai, maždaug taip ir turi būti. Taip, tai nu, filmo sėkmė, nes muzika iš esmės turi kaip padėti filmui ir jam netrukdyti. Ir muzikos tu gali dažnai net per daug negirdėti, bet visada išgirsi, kai kažkas yra blogai, iš karto kliūna ir išmuša. Tai jau dirbant su, ne pirmą kartą gyvenime dirbau su tuo režisierium, tai yra Deimantas Narkevičius. Ir kadangi nebuvo pirmas bendradarbiavimo kažkoks aktas tarpusavį, tai jau buvo gana aišku, kaip jisai masto, ką galima daryti, ir manau, kad jau pamačius pradinius tuos draftus, tuos, nežinau, kaip net lietuviškai, tuos parašus, juodrašius, taip, tai matėsi, kad tai bus stiprus filmas. Tai. Dėmesį ir įbrėžimai apie ką filmas, taip trumpai. Trumpai ir turbūt labai nelendant į didelį konceptualumą, tai yra tam tikra meninė forma nufilmuotas pirmasis Lietuvoje Jėzus Kristus superžvaigždė koncertas Lietuvoje, kuris buvo nelegalus ir kuris buvo oficialiai pripažintas net Vėberio kaip oficialus. Ir ten tai iš esmės apie tuos žmones, jų emocijas, visą tą vyksmą, atkreipiant dėmesį tokias iš pirmo žvilgsnio neesminės detalės, bet kurios iš tikrųjų filme ir yra esminės. Ir tai yra istorija apie tai. Ir kadangi tai vyko sovietmečiu, tai ir dar net nebuvo tokio didelio atšilimo, tai tu matai besidžiaugiančius žmonės ir kaip istorija parodo, supranti, kad dalis jų jau po to nebetaip ir džiaugiasi gyvenime. Tai susidūrus su tuo grubiu sovietinės valdžios aparatu. Jie sugebėjo, iš tikrųjų įdomus faktas, jie sugebėjo taip nuslėpti ir keisti to datas, kad nesugebėjo susekti saugumas ir tas koncertas įvyko iš esmės. Saugumas susekė po to tiesa. Nu, dabar pereikim jau tiesiogiai apie jūsų kūrinį, kurį šiandien žiūrovai pamatys, tai Dance. Jis jau irgi yra saugotina vertybė. Dance fragmentas atrinktas saugoti Lietuvos muzikos informacijos centro rinkinėje Note Lithuanian 21 metai. Prašyčiau jį anonsuoti. Tai iš esmės yra kūrinys, kurio pagrindinė dedamoji yra įvairių ritualinių motyvų naudojimas muzikai. Bet į ritualumą aš gilinausi gal ne tiek, kad bandant kopijuoti kažkokius tai ritualus, o per tokią europiečią šiek tiek prizmę, vat kodėl žmonės gilinasi, kas susipina, kodėl naudoti vieni ir kiti motyvai. Ir toks yra tirštas koncentratas. Ir kalbėdamas apie tą kūrinio fragmentą, kuris išleistas muzikos ir informacijos centre, tai irgi norėčiau atiduoti pagarbą Gediminui Jakubkai, kuris buvo, sakyčiau, pilnavertis to kūrinio partneris, kuris tiek įrašė sintezatoriaus garsų, tiek man padėjo nepasimesti man gana naujame elektroninės muzikos formate. Nes kaip ir minėjote, aš žinau, kaip veikia visa roko muzika, kažkiek suprantu, kiek veikia garso menas, idėjas, o tokia elektroninė, gyva elektroninė muzika man yra gana naujas formatas. Tai aš džiaugiuosi, kad va, turėjau tokį partnerį, kuris yra toj srity seniau ir man vietomis padėjo susigaudyti. Taigi dabar gal su partneriu ir pakalbėkime. Mūsų kitas pašnekovas Gediminas Jakubka. Ką Gintautas apie jį sakė, iš tikrųjų ir bičiulis, ir pagalbininkas, ir naujų srovių pagalbininkas atradėjas. Jūs esate spektaklių, kinų muzikos kūrėjas ir irgi jau tituluotas, apdovanotas šiemet už muziką Animus Animals nacionaliniuose Lietuvos kino apdovanojimuose laimėjote geriausio kompozitoriaus statulėlę. Šiandien jūs mums pristatysite ambient. Taip, ambient. Taip, muzikos tipą. Kas tai per tipas, Gediminai? Tipas, į kurį galima pažiūrėti labai įvairiapusiškai, iš įvairių rakursų, bet
ką aš vat norėčiau pristatyti šiuo kūriniu, šiuo pasirodymu, tai galbūt yra labiau nuotaikos ir atmosferos prasme. Nes ambient šiaip kaip enciklopediškai arba wikipediškai, tai būtų tam tikras muzikos žanras, bet aš jį norėčiau pristatyti kaip ambientinę nuotaiką. Tai vat taip lakoniškai kalbant būtų šiokia tokia sentimentali ir melancholiška nuotaika, labai rami, plaukianti muzika, susidedanti iš įvairių soundscape'ų vadinamųjų, garsovaizdžių, garsolaukių, atverianti, nežinau, daug erdvės pamąstymams ir tiesiog pluduriuoti kartu su tuo garsynu. Tai, vat, tai labiau būtų tokia nuotaikos prasme ambient muzika, ambient apibūdinimas. Jūs šį kūrinį atliekate vienas, tą kosminį sulėtinimo kūrinį? Taip, vienas su savo instrumentais, kuriuos kartais mėgstu pavadinti kaip tam tikras orkestras, orkestruotė, tai analoginiai sintezatoriai, šiek tiek skaitmeninių sintezatorių iš kompiuterio ir apdirbamieji FX pedalai, efektai. Taip pat, aš ir elektroninis orkestras. Tai ir savotiškas psichoterapeutas, nes daugelį iš tikrųjų šių laikų dinamiškam žmogui pasiūtusiam jam reikia prilaikyti tempą. Jūs jį norite sulėtinti, ar tokia muzika jums apskritai patinka, ar jūs ją nuolat apie tai galvojat? Aš apskritai galvoju, kad muzika ištrina bet kokias erdvės ir laiko ribas, nes tas toksai tikras giluminis pojūtis klausant muzikos, nežinau, plaukiant su ją, analizuojant ar tiesiog būnant, visiškai ištrina bet kokį laiko percepcijos momentą, tiesiog. Nežinau, man bent jau, aš nesidomiu tada, kiek yra valandų, nežiūriu į laikrodį ir apskritai būna net kartais keista, kad klausant kažkokio albumo arba mixo podcasto prabėga pakankamai daug laiko. Ir tas laikas yra labai kokybiškas ir aš sakyčiau, va, tai ir yra tas tikrasis grožis ir tikroji prasmė meno ir šiuo atveju muzikos, kada ištrina bet kokias ribas. Vat kada žmogus gali turbūt pabūti su savim ir turbūt vat, sukurti tą tokį intimų, labai, labai giluminį pojūtį ir santykį su garsu. Tai pasakykit, kaip jūs reagavote statulėlę į apdovanojimą? reagavau iš tikrųjų lygiai taip pat kaip Gintas į savo apdovanojimą. Džiaugiausi, aišku, kas be ko meločiau, jeigu sakyčiau, kad nesidžiaugiau ar kažkaip tai nereagavau, bet man tai nebuvo netikėta ir nebuvo kažkokio tokio didelio ažiotažo, nes prie filmo dirbom labai ilgai, dirbom 5 metus ir ten buvo labai daug chaoso, viskas keitėsi, buvo daroma, perdaroma, kol galiausia paskutiniaisiais metais turbūt jau visi tiek aš, tiek prodiuserė, tiek režisierė, tiek montažo režisierius galvojom, kad apskritai tas filmas nebeišeis, nes nežinau, čia buvo galbūt kažkiek tai ir perfekcionistinė liga, o gal ir, nežinau, bandymas kažką tai išlaužt ir pastovios paieškos, kol vat galiausia supratom, kad viską reikia ganėtinai paprasčiau pažiūrėti ir tada ir pavyko padaryti, bet esmė ta, kad per tuos 5 metus buvo tiek daug dirbta ir užsisukta, kad tas filmas tapo, nežinau, kasdienybė, tokių normatyvų ir tiesiog kažkaip tai apie apdovanojimą aš net negalvojau, net nesureikšinau jo. Jis kaip ir egzistavo formaliai, bet mano kasdienybėj neegzistavo. Todėl, kai sužinojau, galvoju, okay, labai, labai smagu, bet nežinau, su to filmu tiek ilgai gyvenau, kad dar vienas kažkoks momentas, tai tik tiesiog yra, tiesiog momentas. Tai dar kartą sveikinu jūs abu su apdovanojimu ir noriu pakalbinti Dovydą Trumpą, Rokiškėną. Jis su grupe muzikos alchemikai sužims mūsų 3ją vakaro dalį, ar ne, 4 valandos muzikos. Taigi, Dovydai, apie tai, ką jūs mums parodysite, apie tą sielos higieną, kaip jūs pats vadinate? Aš gal norėčiau truputėlį pataisyti, tai mes nesam muzikinė grupė, mes esam šeima, vienareikšmiškai, mes esam bendruomenė. Ką čia reiškia? Gerai, Dovydai, tęskit. Taip, tai mes esam šeima, esam bendruomenė ir tiesiog kiekvieną dieną gyvenam vieni muzikos, vieni būdami su kitais, tai
galbūt čia būtų tas. O grįžtant prie klausimo, tai būtent šiandieną mes esame numatę pademonstruoti būtent klausytojams tai, ką darome jau antrus metus. Kartu su Startas festivalio pagalba pavyko suorganizuoti puikų renginį, kuris tikimėms jo puikiai atskleis būtent tą visą mūsų, kaip sakyti, tą viziją, kurią turime elektroninės muzikos požiūrį. Tai šiandien bus 5 atlikėjai. Iš mūsų būtent pusės bus 3 ir jie truputėlį jums tempo užkels. Tai tikimėms, jog šokėjai ateis ir nenusivils. Erdvė bus simbolinė, data taip pat. Tai istorinis Rokiškio aerodromo angaras, o kaip žinote, šiandien yra rugsėjo 11 diena. Na, čia taip netyčia gavosi, mes neturėjom nieko bendro su tuo, nebandėm tą surišti, bet taip jau renginį pasileidom ir žiūrim, o gerą, žiūrėkit, jeigu rugsėjo 11 ir jie tai metai sukanka 20 metų, jeigu neklystų, tai kažkas tako. O kas daugiau? Tai iš tiesų, ačiū Dovidai, tiesiog iš tikrųjų ta mintis, priminimas istorinio įvykio apie bokštus dvinius iš tiesų visus jaudina ir gerai, kad įsiliejate ir pabrėžite tas datas, bet gal dar truputį plačiau apie komandą, tą kūrybinę grupę, tas pavardės ir vardus, kurie šį vakarą dirbs su jomis. Na, tų pavardžių ir vardų yra labai daug, tai vien dabar, kol mes čia kalbam, tai gal kokių 12 komandos narių dabar ten pjauna žolę, šluoja grindis ir stato pakilas ir taip toliau ir panašiai. Tarp atlikėjai. Ai, mes kalbam apie atlikėjus, tai atlikėjai bus pirmasis iš mūsų pusės atlikėjas, bus Benas Pociūnas. Jis yra elektroninės muzikos debiutantas, bet tikrai yra labai perspektyvus. Ir tikimėms, jog jo dark disco stiliaus muzika patenkins klausytojų poreikius. Sekantis atlikėjas yra Simas Bu. Na, jis jau pas mus grojo Alchemikų slėnio metu, birželio mėnesį. Darėme festivalį čia šalia Ignotiškio dvare, tai na, ten kažkas tokio, jo pasirinkta garsų selekcija tiesiog visus tai transcendencijos kažkokias išnešė, tai mes nusprendėm tai pakartoti ir būtent industrinėje aplinkoje. Nes jo garsai ir jo apskritai visas vizualinis toks pateikimas, jo aprangos stilius, jo šokių judesiai yra be galo meniški. Tai labai tokia gausias kaip ir kontrastas industrinėje aplinkoje. Žmogus, kuris tikrai nuostabiai žiūrisi ir vertas skirtinio dėmesio. Na ir paskutinis atlikėjas, tai bus Sankala. Aš pseudonimais. Geriau bus juos atpažinti. Tai jau šitas vaikinukas yra truputėlį griežtesnio pobūdžio. Jo muzika yra, na, sakyčiau, kažkas apie 130 dūžių per minutę. Tai šiek tiek greitesnis tempas, tai tikimėms jo vakarėlio pabaigai, tam pačiam finalui, jis pasigailės angaro sienų ir stogo ir nesugriaus, kaip buvo prieš tai. Oi, ačiū už labai tokį tikrai įkvėpiantį pristatymą, Dovidai. Mano pašnekovai šiandien buvo kompozitoriai Gintautas Rožė ir Gediminas Jakubka, atlikėjas Dovidas Trumpa ir jo alchemikai. Aerodrome nuo 20 valandos vakaro, išskirtinė muzika, taigi tikrai ypatingi atlikėjai, pasinaudokite šią iš tikrųjų neįlinę ypatingą progą. Ir tai paskutinis starto vakaras šiemet, 5 metus, festivalį organizuoja Rokiškio kultūros centras, remia Lietuvos kultūros tarybą į Rokiškio rajono savivaldybę, festivalis turi daug draugų, startas šiaurės rytų aukštaitijos žmonėms suteikia galimybę pažinti šio laikinio meno tendencijas iki kitų susitikimų. Tikėkime, kad startas sugrįš ir kitais metais. Ačiū, kad buvote starte.